Taigi, treneri, finalas, puikiai pergalė. Iš pradžių norėčiau paklausti jūsų mintis, kokios apie šias rungtynes? Apie pačias rungtynes. Mes turėjom tikrai, mano nuomonė, stiprų varžovą. Tiek taktiškai pasiruošusi, tiek apskritai vaikinai Klaipėdos, jie yra stiprūs, talentingi. Aš manau, kad ten tikrai yra būsimų krepšinių. Duok dieve jiem nesustoti, eiti į priekį. O praeitais metais turėjom pralaimėjimą jiem finale, šiemet revanšavomės. Mes esam labai laimingi. Na, iš tikrųjų, šiemet Žalgirio komandos, nors jos ir pavadintos antrąją komandą, bet jau antra komanda iš eilės laimi. Sakykit, kokia ta paslaptis, kaip čia yra? Aš nežinau, ar tai yra kažkokios labai super didelės paslaptys. Aš tiesiog manau, kad visi, kurie dirba, kurie stengiasi, anksčiau ar vėliau, tos pergalės ateina. Gal ne visos jos pažymėtos aukso medaliais, bet visos jos ateina. Tai aš manau, tiesiog visiems, kurie dirba, stengiasi, palinkėčiau nesustoti, eit link tų savo svajonių. Jos ne visada tik tai aukso medalis, jos yra tai, ką turi šitie vaikinai. Jie yra šeima, jie yra draugai, jie yra, nori vienas ir kito aukotis. Ir aš labai laimingas, kad juos turėjau. Tai va, tai aš manau, kad šitas yra dar svarbiau negu tie medaliai. Šiandien matėm nemažai gynybos sistemų skirtingų. Kuris sekėsi geriausiai? Šiandien? 80 taškų praleidom, tai gal nelabai kuris. Mes iš tikrųjų tiesiog kaitaliojome tą sistemas, kuri varžovai prisitaikydavo, tada pakeisdavom į kitą. Asistentas man puikiai padėjo šito vietoje, mes tikrai kalbėjomės ir jos turėjo visos po truputį savo indėlio, bet labai didelis indėlis yra kiekvieno vaiko, kuris norėjo toj aikštelėje, atidavė pagaliau širdį, visą kovojo, krito, griuvo ir tai ne viskas nepasibaigė gynybos sistemą, o tiesiog įdėtom pastangom ir širdim. Emilis Bartninkas šiandien išsiėmė iš rungtynių labai anksti. Kas sukosi tada galvoje, komandos naudingiausias žaidėjas visgi ir taip anksti baigė rungtynės? Tiesiog buvo mintis, ką daryti toliau, ką leisti aikštelę. Taip jau yra, kad rėmėmės maža rotacija. Ką turėjom, atrodo, kas šiom dienom žaidė labiausiai, tą leidom ir bandėme žaisti tiesiog su tais žaidėjais. Labai nesinorėtų pasakyti, kad mes buvome vieno žaidėjo komanda ar kažko. Visi buvo geri ir Kublickas, ir Šaunu. Ačiū. Ir Litvaitis, žodžiu, ir visi mes šiandien sušlapom. Ačiū, mes buvom komanda.